vyras su žmona susipyko. Reiksmas, kliksmas, riekavimas. Vyras užpykęs, jo nežinau, kas sakyti, žinai. O tavo, blėt, papai maži. Žmona sako, ką? Mano papai maži. O tavo, galvoja, ką čia tokio pasakos? Na, bibis didelis, blėt. Uždirba gerai. Draugai nebijokai. Blėt, nu, protingas ir nekvailas ir visai gražus. Blėt, ką čia tokio pasakyti? O tavo žmonos papai maži.